Tiesiog. Wow. Labas. Labas. Vien iš balsų galima taip įkvėpti ir nebeatsigauti. Ar kalbu su Kotryna? Aha. Miegojo Kotryna gal? Kas čia skambina? Skambina Marius ir šalia manęs yra Aurelijus. Mes tiesiog, aš dabar su tavim kalbu ir norėjom paklausti, kaip tu gyveni, kaip laikaisi. Karolina. Kotryna, atsiprašau, dieve mano. Vardai maišas. Kas čia skambina? Marius. Mes nesame pažįstami. Deja, bet teko šį savaitgalį matyti tave visą tokią, kaip žinai, iš filmų Karalaitę, tokią švytinčią gražią viename klube ir nutariau kažkaip pasidomėti tavim labiau. Tikiuosi, tu nepyksti. Aš žinau, nepažįstu tavęs. Jeigu matyti, kodėl neprieini, nepasisveikini ir panašiai. Negalėjau prieiti, matai. A ne viskas kartais būna taip kaip ant lėkštutės. Akių niekas nesurišo, tai galėjau žiūrėti, bet šiaip buvau toks kaip ir pririštas, tai žinai. Deja. O tu miegoji, klausyk, ko tokia Ką? Apsimegojus tokia atrodai. Miegoji, sakau gal? Ne. Kaip Man vakar? tiesiog nesmagu kalbėti su žmogum, kurio nepažįstu iš tikrųjų. Na, aš suprantu, aš neklausiu tavęs labai tokių Aš kur tu numerį, pavyzdžiui, gavai? asmeninių dalykų. Gavau. Užtenka atsakymų. Ne, neužtenka. Gavau iš draugų. Kokių? Tavo turbūt. Ir Kotryna, norėjau paklausti, kaip baigėsi tau tas vakaras? O kodėl aš turėčiau tau sakyti? Ne, tiesiog linksmai, blogai ar panašiai. Normaliai? Normaliai, ar ne? O ką tu veiki Nieko. Lietuvoje šiais sunkiais laikais? O kokiu tu tikslu skambini? Kotryna, mes su draugu, matai. Kotryna, gerai, Kotryna, bet aš kitas nepažįstu. Tai aš sakiau, mano vardas Marius, šalia mano Aurelijus. Aurelijų, pasveikink su gražia mergaitė. Atsimenit čia tai iš pačios. Puikiai, labas. Matai, kame reikalas. Mes neseniai grįžome. Ta prasme, mes keliaujame, daug keliaujame ir matome visokių dalykų. Ir turim tokį, kaip čia pasakyti, gyvename taip neblogai, žinai, ir padedame kitiems gerai gyventi. Kažką to aplinkui čia, sakai, pasakykit, mes turim modelio agentūrą ir normaliai, ir viskas. Tai pratęsti tą. Aš Klausau, alio, labas. Taip, klausau. Jisai, žinai, tavim susidomėjo labiau kaip mergina, o aš tai norėčiau su tavim pakalbėti apie darbinius reikalus. Nepyk, kad taip vėlai skambinam, bet per visą dieną, žinai, kol sėdim darbuojamės, kol spėjam. Norėjau paklausti, ar esi dirbus kada modelio darbą? Ne, nesu. O sakyk, ar domina toksai dalykas? Nelabai. Nelabai, kodėl? Neįdomus pinigai, neįdomus darbas tau yra, ar apskritai neįdomu? Ne, šiaip modelio darbas nedomina man. Ar ne? O tu kaip įsivaizduoji modelio darbą? Ta prasme, kaip podiumo, kaip foto, kaip, nežinau, parodomojo kažkokio tai? Ką tu galvoji, modelis, tai ką aš turiu menyti? Nežinau. Nežinai nieko tu, ar ne? Tokia pasimetus. Sakai, kiek tuo metų? O gal... Na, aš tiesiog iš smalsumo. Turėčiau dalintis tokia informacija. Na, aš jau, matai, tavo telefoną turiu jau, tai jeigu metus... Tai jeigu draugai pažįsta, tai... Jų klausta, tai tu nenori atsiskleisti, aš kaip supratau, ar ne? Aš nepažįstu, kodėl aš tėčius nepažįstu. Na, ne asmens kodų tavęs klausiu. Taip? Sakau, ne asmens kodo aš klausiu, tiesiog norėčiau sužinoti, kiek tu metų. pasiūlyk susitikti. Tai kad dabar žmogus nesako, kiek metų aš turiu susitikti. Ir nusišnekai. Neišduosi, ar ne tokios paslapties didžiulės? Kaip sakai, neišgirdau. Kokiu tikslu skambinat? Gerai. Kotryna, viskas, atverčiam visas kortas. Matai, mes turime draugų užsienyje, labai turtingų. Ir mes, kaip čia pasakyti, jiem parūpinam gražias moteris.
Bet paaiškink, čia yra grynasis kortas. Čia, žinok, yra grynasis kortas, nieko ten nereikia su jais, beveik net nereikia kalbėtis. Nes... Manęs tai nedomina. Tas nedomina. Nes toksai yra pasiūlymas, yra 2500 eurų už vakarą. Vakaras trunka maždaug nuo 6 iki 12 nedomina. Manęs tai nedomina. O kas tave domintų? Klausyk, gal aš tau galiu kažką pasiūlyti? Ne. Gal tave domina studijos užsienyje? Gal ravėt braškę Suomijoje norėtum? Ne. O gal tave domina pakalbėti per Zip FM eterį? Zip FM. Labas, tave trukdo radijos stotis Zip FM iš Vilniaus radistai Jonas ir Rolandas iš tikrųjų. Lapukas, Kotryna, su tavimi mes tiesioginiame eterį. Kaip laikaisi? Ką čia reiškia? Gerai laikas. Gerai laikaisi? Kokie jūs žiaurūs. Kodėl? Mes tai išgazinom gal? Išgazinom, bet tu labai taip gražiai kalbi. Drąsiai, gražiai, viskas tvarkingai čia klausai. Jo. Jo. Nu gerai, tai mes netrukdom tau gerą vakarą. Taip, palauk, vis tiek dabar, Kotryna, kiek tau metų? Nu atskleisk, jau kas čia dabar per paslaptis. Mes atskleidėm savo kortas, kad tipo esame... Pilnametė, bet... Bet tai ką? Nieko. Alina užregistravo tave. Linkėjimai tau nuo jos. Ji dabar turbūt kikena ir džiaugiasi, kad mes paskambinam. Tai linkėjimai ir tau, tai nesiparink, čia buvo pokštas, okei? Okay? Ate. Gerų vakarėlių tau Vilniuje. Iki. Va taip. Opana. Sukam ir apsukom viską. Pist ir muzonas.